Nu, ta pergalė Mursijoje mums gal per daug ir davė tokį... Tokį efektą, ne? Tokį efektą, tokį biškį sudegėm, tokį emociškai tikrai buvo. Žinojom, kad beprotiškai sudėtinga. Čia man jau kalbėti dabar. Ne, tai mes toje. Tai, treneri, tai visų pirma apie šias rungtynės prastos, vienas prasčiausių rungtynių, vienas būna geriausių trenerių. Kas šiandien nutiko? Aš negaliu pasakyti, kad čia prasčiausios rungtynės. Gal prasčiausios rungtynės mum polime buvo, nes nu, tiek prames tokių metimų. Net baudų procentas ir tas pats 60. Ir tų tritaškių tokių laisvų, dieve man. Bet viskas labai, labai paprasta. Labai paprasta, mes užvakar grįžom vėl per tos lėktuvus, kelionės, naktinės, nu, guminiai. Nu, dar vakar klausiu, vakar valandinę tokią treniruotę darėm, tiksliau papašliaužiau. Nei metimų nieko nepadarytas, pasiruošimas toks daugiau kalbų lygmenyje buvo. Tai buvo sudėtinga, mes šiandien važiavom, nu, tai taip maždaug gerai sukovot, gal pavyks, aš kaip sakiau, šiandien pusę taško, jeigu laimėsim, tai bus kažkas fantastiško. Pusę taško. Bet matėt patys. Aišku, reikia pagirti ir varžovus tuo, kad nuo jų dideli šiandien įmetė 12 taškų. Bobrovas, kur ten būdavo išeina su 0-3 taškių, šiandien 2-3 taškius ir tas pats Sošis. 2-3 taškius, va 12 taškų, praeitas iki jie neįmetė, nei vienas. 12 taškų, 12 taškų gal. Gynybą aš negaliu pykti. Tikrai stengiamėms gynyboje laikėm tam tikras pozicijas. Neturėjom ritmo, neturėjom energijos ir neturėjom ritmo. Nes, nu, tu nepasiruošęs negali žaisti. Pasvalys, pošims pipkių ten, aš nežinau. Pagal biudžetą jie gal ir yra tokie. Ketvirta, penkta komanda LKL. Tai jeigu tai vertinti juos, tai tikrai gera komanda ir čia reikia su jo žaisti. Jokių nėra taip, kad mes čia maždaug penktie, šešti arba. Tai toj vietoj viskas gerai, jie geras rungtynės turėjo, gerai žaidė, tikrai tokių fantastiškų, sakau, nu vien mums didelį tą surprizą padarė, kur mūsų Laronas būtų tas, kur tritaškininkas gali pataikyti, šiandien nepataikė, o gavom atviršiai toje situacijoje iš tų žmonių, kur visiškai nelaukėm, kur rizikavom. Na, sveikinam jos. Treneri, iš tų neišnaudotų indėlių šiandien bene didžiausias neišnaudotas indėlis Anthony Ireland'as. Kas jam nutiko? Tėvas atvažiavo. Tėvas atvažiavo. Nežinau, jam kaip vis atvažiuoja, tai draugė, tai tėvas jam sudėtinga. Čia toks juokomis, aišku, bet nu, matėsi, kad jis toks įsitempė, žiūri mane, pirmą kartą pradėjo klausinėti, ką žaidžiam, kaip, kur, kas toks. Nu, taip, bet jam nu, tos energijos irgi tokios trūkumas buvo, jis nebuvo tas aštrus. Gal šiandien galėjo ir pasidaryti kokių 10 asistų, negaliu aš labai nejo pykti dėl pačio ten, sakykim, galbūt kažkur tai ten su vadovavimo, bet mūsų perimetras nepataikė, mūsų situacijos. Tai jis gal pasidavė tą emociją ir pats po to laisvas metė, atrodo. Tokius, kur įprastai įmeta, šiandien nepataikė. Na, mūsų nebuvo gera diena. Bet aš žinau, kodėl. Žinau to labai, nu, kaip sakant, dabar čia pykti ant vyrų. Emociškai įsikrovėme Mursijoje. Tikrai netikėjom, kad taip pavyks gerai sužaisti, taip pasiteisinta strategija ir visa kita. Po pergalės tikrai visi ten nu, džiaugiasi ir įsikrovėm. Tai šiandien... Natūralu, po pasaulio tos dienos ateina lietus. Toks spyris, vadinkime, į užpakalį yra geras dalykas prieš ketvirtfinalį su Lietuvos rytu? Aš nesakau, kad čia spyris į užpakalį. Sakau, vėlgi pakartosiu, Pasvalys yra gera komanda. Tikrai sukomplektuota, tai čia jo haida. Nupirkti iš Vokietijos žmonės aukščiausios lygos perparkami su 10 taškų vidurkius, tai žinot. Ne, tai išvykoje tikrai sudėtinga laimėti prieš bet ką Lietuvos krepšinio lygoje, bet be abejo mes turim labai nemažai tos nu, medžiagos dabar darbui, pamatyti kur kas blogai buvo, kur mes galėjom vis dėlto padaryti apar tų laisvų metimų, kur mes žaisdavom ir nepataikydavom. Ir, sakau, dėl kovo 16 atkovotų po polime kamuolių, tai nu, kovojo, bet to pojūčio nebuvo, tiesiog šiandien buvo toks lengvas. Nuvargėlis psichologinis ir emocinis. Jautėsi. Todėl buvau ramus. Aišku, aplink salę žmonės esantis irgi tam tokių klaidelių pridarė, bet nu, tai ką padarys. Visi klysta. Mes šiandien nebuvom galbūt verti pergalės tikrai. Oi, ačiū. Tai manau, kad gynyba. Šiandien gynyba. 63 praleisti taškai, jeigu dar išim ketvirtą kėlinį, kur 21 praleidom. Tai
Manau, kad tai buvo tas pagrindinis aktas šiandien. Nu, tikrai pasiaukojimas vyrų, žaidimas gynyboj. Tuos sprendimus, ką buvom susitarę per treniruotės, visus derinius, beveik gerai, vadinkim, gerai niekada nebus. Bet tikrai šauniai išpildėm tuos dalykus ir labai džiaugiamės pergalę. Iki tol buvusiuose tarpusavio rungtynėse Pasvalys pralaimėdavo kovą dėl atšokusių kamuolių, šiandien tokio didžiulio skirtumo kaip ir nebuvo. Čia galima pagirti jūsų auklėtinių energiją, tą norą kovoti? Na, kažkiek tai taip, bet mes leidom pasiimti, pasižiūrėjus, 16 kamuolių puolime, tai labai daug. Iš tikrųjų, mes va ten pralaimėm, mes 9 paėmėm, jie 16-7 atakom daugiau, tai tikrai, va, jeigu dar tą momentą mes būtumėm išsisprendę nuo pat rungtynių pradžios, kaip per pirmą kėlinį labai daug kamuolių paėmė. Ir manau, kad būtų buvo žymiai lengviau žaisti šiandien. Atrodo, ir Trevonas Jūzas po tokios kiek blankesnės pirmos dalies, antroje priėmė ir geresnius sprendimus. Taip, bet aš nenoriu išskirti žaidėjų nei vieno individualiai, kai kurie, kad ir Tomas Lekūnas, pirmas išėjimas nekoks buvo, paskui gerai. Vėl aš sakau, tas pagrindinis buvo niuansas mūsų kovojimas. Mes Juventusui pralošėm praeitas rungtynės čia namuose ant kovojimo pirmiausia. Tai šiandien to negalėjom leisti ir tą visi puikiai supratom ir nuo pat pirmų minučių griebėm. Šoši dar nebuvo metęs ne vieną tritašką šitam sezonui LKL. Ar tai gali būti naujas ginklas jo žaidimo arsenale? Ne, jisai gali mesti tritaškius tik tai, kad gaudavosi, kad mes turim tiek Balašovą, tiek Šošį, kurie gali mesti. Nu, negali visą laiką centrus laikyti tik tai ant tritaškio. Mes labai norim, kad Slava Bobrovas daugiau mestų tritaškių ir tą daro. Tai mūsų penkti turi daugiau žais baudos aikštelį, bet jis tikrai gali mesti ir čia mūsų nenustebinant to kanto. Laukia dabar dvikova ketvirtfinalyje su Panevėžio Lietkabeliu. Kokios mintys prieš būsimas rungtynės? Nu, jeigu atvirai nesiruošim, negalvojom apie Lietkabelį, aišku, žinom burtų, žinom, kada žaidžiam, bet daugiau visas buvo pasirengimas Juventusui, mes einam po žingsniuką. Dabar teks pasilsėti, turim daug traumų, tiek Šošys, tiek Balašova žaidė su įsuktom kojom, plus ausiais gavo traumą, neaišku, kokio rimtumo, tai svarbiausia mums per rytoj šiek tiek išsilaižyti žaizdas ir pradėsim nuo pirmadienio ruošimės. Aišku, bandysime kovą, tai čia vienareikšmiškai nevažiuojam tam, kad pralaimėti, o kaip bus, jau pamatysim. SIL Karaliaus Mindaugo taurė. Vasario 17-18. Klaipėdoje. Remėjai. Bilietus platina. Bilietai LT.